Iš mažos pradžios kyla dideli dalykai. 1820 pavasarį, ieškodamas atsakymų, vienas berniukas įžengė į ramę giraitę. Tikėjimo sėkla buvo išpuoselėta vakarų Niujorko valstijos dirvoje. Laikui bėgant ji pražys, o po to duos vaisių. Ji auks, kad pripildytų visą žemę. Milijonai ras atnaujintą tikėjimą į Jėzų Kristų. Ir visa tai dėl vieno tikėjimu paremto žingsnelio. Gimiau 1805 metais iš gerų gimdytojų, kurie negailėdami jėgų mokė mane krikščionybės. Ačiū, Ketrin. Vakar Evangelijoje pagal Joną skaitėme. Dievas taip pamilo pasaulį, jog atidavė savo viengimį sūnų, kad kiekvienas, kuris jį tiki, nepražūtų, bet turėtų amžiną į gyvenimą. Atminkit, vaikai, neįmanoma būti išgelbėtam kitaip, kaip tik per Jėzų Kristų. Brangus viešpatie, baigintis šiai dienai meldžiamės visa šeima, kad padėkotume tau už daugybę iš tavo rankos gautų palaimų. Tėvas turėjo sunkiai dirbti, kad išlaikytų didelę šeimą. Trauk! Atsargiai, berniukai, jau griūva! Atminkit, arklys didelis, o kiaulė stipri. Tai reikalavo pastangų iš visų, kurie tik galėjo kaip nors padėti. Ankstyvame amžiuje ėmiau labai nerimauti dėl savo sielos gerovės. Vietovėje, kur mes gyvenome, kilo neįprastas religinis sujudimas. Alleluja! Didelės minios dėjosi prie skirtingų religinių grupių, kas kėlė nemažą sąmyšį. Vieni kovojo už vieną tikėjimą, kiti už kitą. Broli, ar esi išgelbėtas? Ar tikrai, kurie iš jūsų esate išgelbėti, prieš atsirandant pasauliui, Dievas nusprendė? Ką reiškia išgelbėtas? Pats norėčiau tai žinoti. Štai Dievas daug kartų kalbėjo mums raštuose, kad puolė žmogus negali būti išgelbėtas. Tik Dievas gali bus išgelbėti, bet jei jis to nenorėtų, tai neįvyktų. Kas sieks jo galingos rankos, jei jis ją išties? Dievo malonės pakanka išgelbėti visiems nusidėjėliams. Taigi, broliai ir seserys, ar turite tikėjimo? Ar esate pasiryžę įrodyti viešpačiui savo tikėjimą? Tėve? Taip. Kaip mums žinoti, ar esame išgelbėti? Nemanau, kad Dievas ketina išgelbėti tik kelis savo vaikus, Džozefą. Tačiau tikiu, kad tu gali sužinoti savo būseną. Pameni, Biblijoje sakoma, prašykite ir gausite. Jei prašysime tikėdami, Dievas parodys, ką daryti. Kodėl tėtis neteina? Tėtis turi daug tikėjimų, Viljamai.
Tik jis parodo jį kitaip nei kiti žmonės. Taigi, jei priimsite klaidingą doktriną ir prisijungsite prie netikros bažnyčios, jūsų laukia šaltis ir tamsa visą gyvenimą. Todėl turite ištirti, kuri bendruomenė arčiausiai tiesos. O tai ir bus ta bažnyčia, prie kurios turite prisijungti. Bet kaip man žinoti, kuri doktrina teisinga? Turime iš Dievo gauti tą pažinimą, kurio žmogus negali duoti ar atimti. Biblija moko, kad yra vienas viešpats ir vienas tikėjimas, Džozefai. Tada kodėl doktrinos nesutampa? Visi stengiamės atrasti mums teisingus atsakymus. Bet ar neturėtų būti vienas visiems teisingas atsakymas? Pasikvailas, jeigu sėki juos. Toks didelis buvo sąmyšis ir kova tarp skirtingų religinių grupių, kad tokiam jaunam asmeniui kaip aš buvo neįmanoma prieiti kokią nors tvirtą išvadą apie tai, kuris teisus, o kuris klysta. Va, matai, va taip reikia. Palmyros gyventojai, šiandien švenčiame mūsų laisvės sukaktį. Laisvės, už kurią sumokėta mūsų protėvių, šalies įkūrėjų krauju ir ašaromis. Džozefai, prižiūrėk daiktus, aš atnešiu dar meduolių. Nebeteini bažnyčia, Džozefai. Bandau daryti tai, ką sakėt. Nuspręsti, kuri doktrina teisinga. Aišku. Na, saugokis puikybės, berniuk. Rizikuoji savo sielą. Manydamas, kad Dievas negali būti tokios sumaišties kūrėjas, aš nusprendžiau ištirti reikalą išsamiau. Tavo žodis žibintas mano žingsniams. Ir šviesa mano takui. Džozefai, tu per daug įmi širdį. Tik bandau daryti, kas teisinga. Žinau. Šio didelio sujudimo metu mano protas buvo žadinamas giliai mąstyti ir didžiai nerimauti. Vis tik aš laikiausi atokiai nuo viso to grupių, nors lankiausi įvairiuose jų susirinkimuose, kai tik pasitaikydavo progą. Prašykite ir jums bus duota. Ieškokite ir rasite. Belskite ir bus jums atidaryta. Kiekvienas, kas prašo, gauna. Ir kas ieško, randa. Reikia daugiau miltų. Laikas eiti, berniukai. Eime. Tikėti, jog Dievas atsako į maldas, reiškia tikėti, jog jis nevaldo, o yra valdomo žmonių maldų. Dievas suteikia visiems ir kiekvienam iš mūsų sugebėjimą mąstyti ir samprotauti patiems. Šio žodžių ir nuomonių karo sukūryje aš dažnai savęs klausdavau. Ką daryti? Kuri iš visų šių grupių teisinga? Ir kaip mane atpažinti? Taigi, ką manai? Na, tėtis sako, kad tikrai atsakymai ateina iš Dievo. Viešpats atsako savo būdu, Džozefai, ir savo laiku, bet jis tikrai atsako. Jei tad jūs mokate savo vaikams duoti gerų dovanų, tai kaip juo labiau jūsų tėvas, kuris yra danguje, duos gerų dalykų tiems, kurie jį prašo?
aš pats nunešiu. Aš galiu padėti. Jei kuriam iš jūsų trūksta išminties, te prašo Dievą, kuris visiems dosniai duoda ir nepriekaištauja, ir jam bus suteikta. Tačiau tegul prašo tikėdamas. Dar niekada jokia rašto ištrauka su tokia galia neatėjo žmogaus širdį, kaip šito met atėjo manąją. Atrodė, kad jis su didelė jėga užvaldė visus mano širdies jausmus. Aš mąsčiau apie ją vėl ir vėl, suvokdamas, kad jei kuriam reikia išminties iš Dievo, tai man. Nes aš nežinojau, kaip pasielgti. Visagalis sako mums, kad mūsų amžinasis išgelbėjimas priklauso... Religijos mokytojai tas pačias rašto ištraukas suprato taip skirtingai, kad sugriojo visas viltis išspręsti šį klausimą remiantis Bibliją. Tai yra raštuose. Po kurio laiko aš priejau išvadą, kad arba turiu pasilikti tamsoje ir sumaištyje, arba turiu padaryti, kaip nurodo Jokūbas. Tai yra prašyti Dievą. Nuėjęs į iš anksto numatytą vietą, apsidairęs ir įsitikinęs, kad esu vienas, atsiklaupiau ir ėmiau atnašauti savo širdies troškimus Dievui. Aš išvydau šviesos stulpą, skaistesnį už saulę, kuris tolygiai leidosi, kol nusileido ant manęs. Kai šviesa buvo ant manęs, pamačiau dvi asmenybės, kurių skaistumo ir šlovingumo neįmanoma apsakyti. Viena iš jų kreipėsi į mane vardu ir tarė, rodydama į kitą. Džozefai, tai mano mylimasis sūnus. Jo klausyk. Mano tikslas, dėl kurio ketinau teirautis viešpatės, buvo sužinoti, kuri iš visų bažnyčių teisinga. Man buvo atsakyta, kad privalau nesijungti nei prie vienos iš jų, ir man buvo pasakyta dar daug kitų dalykų.
Amo! Šiomis dienomis nebūna tokių dalykų kaip regėjimai ir apreiškimai. Aš ne vieno nekaltinu už tai, kad netikėjo mano jų pasakojimu. Jei nebūčiau patyręs to, kai iš tikro patyriau, aš pats to netikėčiau. Bet aš žinau, ką mačiau. Tačiau tai, kad mačiau regėjimą, buvo faktas. Aš tikrai mačiau šviesą. Ir vidur šitos šviesos mačiau dvi asmenybės. Ir jos tikrai man kalbėjo. Aš žinojau tai. Ir žinojau, kad tai žino Dievas. Ir negalėčiau to paneigti. Po 7 metų. Bet kokio darbo tikrumas matyti iš to, sveikas, kokias palaimas jis atneša. Ar ne per sunkus maišas? Dievas pašaukė Džozefą. Gerai. Jis turėjo atlikti darbą. Per jį Viešpats apreiškė naujus raštus. Metraštį, kuriame išdėstyta Evangelijos pilnatvė. Nebus duota jokio kito vardo. Metraštis buvo išverstas Dievo dovanos ir galios dėka. Tik Kristaus, Viešpaties visagalio vardu ir tik per jį. Ir išleistas, kaip Mormono knyga, dar vienas Jėzaus Kristaus testamentas. Štai. Ir jei paklausite Dievo nuoširdžiai, su tikru ketinimu, tikėdami Kristų, jis apreikš jums apie jo tiesą šventosios dvasios gale. Ir šventosios dvasios gale jūs galite pažinti tiesą apie viską. Per savo gyvąjį pranašą Viešpats atkūrė savąją bažnyčią. Kad mes susiorganizuotume į bažnyčią. Nuostabiai paprasta Evangelijos pilnatvė vėl tapo pasiekiama. Todėl aš, Viešpats, žinodamas nelaimę, kuri turi ištikti žemės gyventojus, pašaukiau savo tarną Džozefą Smitą jaunesnįjį, ir kalbėjau jam iš dangaus, ir daviau jam įsakymus, kad mano Evangelijos pilnatvė būtų skelbiama iki pasaulio pakraščių.